Ekskursija su Gabija. Labadiena, su jumis sveikinuosi aš, Gabija Lunevičiūtė, ir laida Ekskursija su Gabija. Paprastai kartu su jumis keliauju po Vilnių, nes aš jį pažįstu geriausiai. Tačiau pastaruoju metu susikloščius tokiai situacijai, daugelis vilniečių važiuoja į Kauną, prie jūros arba į kitus miestus, net ir regioninius parkus, Lietuvos etnografinius rajonus, taip pat daug žmonių iš kitų Lietuvos vietų atvyksta į Vilnių. Na ir šiandien nutariau kartu su mūsų studijos viešne, gide istorike Viktorija Staniulionytė, nukeliauti į Kauną. Labas, Viktorija. Labas, Gabija. Na, tai pristačiau tave kaip gidę ir istorikę, bet aš žinau, čia iš karto išduosiu, kad tavo tokia didžiausia susidomėjimo sritis arba didžiausio susidomėjimo sritis yra būtent tarpukaris. Ar čia tiesa? Teisi? Tiesa. O kuo tas tarpukaris tave taip labai, na, sužavėjo? Žinai, aš kai pradėjau studijuoti, supratau, kad... Nu, nieko nežinau apie tą laikotarpį, kažkaip nelabai suprantu, ir tada... Vis iškyla karts nuo karto kažkur, na, nuorodos, kažkokios idėjos, kad, na, iš tarpukario, bet aš nelabai suprantu tą laikotarpį. Ir tai mane paskatino domėtis. Tai tada aš nusprendžiau, kad, aha, tai kas ten buvo? Ir tai po truputį, žinai, kuo giliau į mišką, tuo daugiau medžių, tuo daugiau idėjų ten randi. Ir tuo viskas įdomiau pasirodo. Taip, kai taip. Aiškiau, tai ir įdomiau. Mhm. Bet pati esi Vilnietė. Taip. O ekskursijas rengi Kaune. Na, jeigu mes kalbėtume apie tarpukarį, apie tą tokį tikrai labai savotišką laikotarpį, tau atrodo, kad įdomesnis yra Kaunas negu Vilnius. Na, nes pasiryšti, važiuoti, tyrinėti ir kitiems pasakoti ne apie savo miestą, tai yra šioks toks iššūkis. Žinai, taip. Nes Kaunas tampa laikinąją sostinę. Na, mes visur kišam tą žodį laikinoji, bet nesvarbu, ar ne. Ir tada Kaunas gauna... tokį šansą iš tikrųjų tapti tikra sostinė, nieko neblogesnė negu kitos, ir jisai tuo šansu pasinaudoja. Tai man atrodo, kad tai buvo unikalus laikotarpis tiek Lietuvos, tiek Kauno istorijoj, labai daug kūrybos. Kuria čia prasme kūrybos meno ar tiesiog kūrybiškumo reikalaujančių sprendimų paieškos? Žinai, kūrybiškumo reikalaujantys sprendimai, idėjų, tiesiog reikėjo kurti valstybę nuo nulio, galima sakyti. Ir sostinę nuo nulio. Ir sostinę nuo nulio reikėjo nuspręsti, tai kokia ta Lietuva bus, kokios mes norim savo sostinės, kokios mes norime valstybės, nes, na, ilgą laiką Lietuvos kaip nepriklausomas valstybės žemėlapį tiesiog nebuvo. Tai... Ir manau, kad lietuviai tą šansą griebė ir pasinaudojo juo ir sukūrė sostinę tokią, kokios, na, kitur nebuvo. Modernę, įdomią. O ką reiškia šiuo atveju tokios kitur nebuvo? Matai, iki tol Kaunas buvo 22 gubernijos miestas Rusijos imperijai. Pasiskaičius... Tai 22 reiškia, na, jau kažkur ten jau prie toli. Galo ir nieko svarbaus ir nieko įdomaus. Taip, buvo karinė tvirtovė ten, ar ne, pasienio miestas, turėjęs įgulą, turėjęs soborą, 14 gražesnių namų ir daug medinių vienaukščių pastatų, ar ne, pasižiūrėjus nuotraukas to laikotarpio, tikrai gali įsitikinti, kad taip ir buvo, tai ir atsiminimai patvirtina, ar tai ne. Tai čia maždaug iki 1919-20 metų mes kalbam. Taip, taip, ir staiga paskelbiamas toks miestas sostinė ir jam reikia dabar keistis, ar ne, ir... Ir tai įvyksta iš tikrųjų. Tu savo ekskursiją esi pavadinus labai taip daugeliu kyla klausimų, kodėl Kaunas amerikietiška svajonė. Na, na, čia turbūt yra vertimas iš anglų kalbos, American Dream. Tai ką tai reiškia, kad ten apie Kauną visi svajojo, ar kad Kaunas tapo toks kaip Amerika, ar tokia pažadėta šalis Eldorado, ką čia reiškia amerikietiška svajonė? Na, labai geras klausimas. Žinai, kai mes galvojame apie Ameriką, paprastai galvojam, kad, na, čia gero gyvenimo šalis, galimybių, ar ne, pasiekimų, svajonių šalis, ko žmonės ten važiuoja?
nes nori kitokio gyvenimo, geresnio gyvenimo, ar ne? Tai tarpukariu tas įvyksta ir su Kaunu, ar ne? Kur lietuviai važiuoja? Į Ameriką arba į Kauną. Tai Kaunas tampa galimybių miestu. Į Kauną važiuoja, Amerika turbūt plaukia, nusipirkė šipkartę, kaip taip, vadindavo. Taip, arba ta kryptima, ar ne? Jeigu ne į Ameriką, tai tada migruoja į Kauną, nes, na, prieš tai ilgą laiką dauguma lietuvių kaime gyveno ir kokios ten galimybės. Na, jeigu nori eiti paskui plūgą, turi tokią galimybę. Bet jeigu nori mokytis, nori verslą kurti, nori kitokio darbo, kitokio gyvenimo, tai reikia kažkur važiuoti, ar ne? Mhm. Ir, na, tas pasirinkimas toks atsiranda. Tai aš teisingai suprantu, kad tarpukario Lietuvoje, jeigu, na, važiavimas migracija ne šalies viduje, ne į sostinę Kauną, tai buvo į Ameriką, tai kaip pasakius, nelabai čia kas ir pasikeitė, dabar tiesiog galbūt į artimesnės valstybės važiuoja turtingesnės, bet ta tokia tendencija, tai tokia pati. Taip, nes iš tikrųjų jau nuo 19 amžiaus pabaigos ta kryptis migracijos tai buvo JAV pati patraukliausia. Vėliau, kai JAV įveda apribojimus, ar ne, imigrantams, tuomet atsiranda, ar ne, Brazilija, Argentina, ar ne, Pietų Amerikos valstybės. Šiek tiek lietuviai migravo į Rygą, į Latviją, į Vokietiją, bet, na, vis tiek tas svajonių šalis jiems buvo Amerika. Ar būdavo tokių lietuvių, arba, na, vis tiek buvo vienas kitas, bet ar čia galima vadinti tam tikrą tendenciją, kad išvykę žmonės į Ameriką jau ir grįždavo, atsivežę kažkokius papročius, kapitalą galų gale, kažkokį kitokį mentalitetą į tą jau naująją sostinę Kauną? Aha, tikrai taip, nes ne vienas lietuvis ten važiuodamas kartais galvojo, aha, aš čia važiuoju, ar ne, patirties įgauti, kažko išmokti, užsidirbti pinigų, bet aš tikrai grįšiu. Ką grįžęs, nu, pirksiu žemę, pirksiu sodybą. Imsiu paskolą, va dabar sakom. Jo, tai čia, vat, tuo metu sidirbę iš pinigų grįždavo, ar ne, ar investuosiu tuos savo pinigus. Tai jiems neatrodė, kad iš, na, bent jau tikrai ne visiems. Ne laikam. Jo, jiems atrodė, kad grįž. Ir iš tikrųjų, net ir tie išvykę žmonės, jie Lietuvą labai rėmė, jų buvo daug. Jau mums paskelbus nepriklausomybę, radau tokią statistiką, ar tai 200 tūkstančių lietuvių Amerikoje. 200 tūkstančių. Tai, tai pakankamai didelis skaičius, ar ne? Ir jie remia tą Lietuvą. Tai va, ir ar Kaune yra išlikusių kažkokių tai reliktų ar vietų, na, nes tiesiog, ką mes kalbam, yra labai įdomu, bet reikia na, kažkaip pabandyti įsivaizduoti, tai ekskursija 2,5 valandos, kažką reikia ir rodyti. Taip. Taigi neparodysi Amerikos, tai bandai parodyti Ameriką Kaune, tai ką tu rodai? Rodau bažnyčią, ar ne, mes pašnekam apie dangoraižius. Nes tarpukario Lietuvoje, vos ne kiekvienas 5-7 aukštų pastatas buvo vadinamas dangoraižiais. O toks žodis ir būdavo tuo metu žodinė dangoraižis? Taip, taip, vadino spaudoje, anekdotų ten nemažai apie tai, ar ne, tai apie tai mes pašnekam. O kokią bažnyčią rodė, nes sakai, rodau bažnyčią, tai čia prisikėlimą, ar ne? Ai, ta tokia didžiulė, nuo kurios terasos atsiveria visas Kauno vaizdas. Tai čia toks tarpukario dangoraižis. Vienas iš tokių. Bet jų pilna ir pačioj Laisvės alėjoj prasėjus, ar ne, pasidairius tikrai ne vieną galima rasti. Ką dar rodau, mes praeiname karo muziejų, ten yra vienas labai mums svarbus dalykas, lituanikos liekanas, ar ne. Mes dar pakalbame šiek tiek apie sportą, kaip mes tapome krepšininkų tautą, ne futbolininkų. Amerika. Tikrai tai. Ne, bet čia iš tikrųjų, kad mes tapome krepšininkų tauta, nes tarpukarių kažkokie ryšiai buvo su Amerika arba su ta amerikietiška svajonė. Nes, žinai, mes iš pradžių bandėm žaisti futbolą, kaip dauguma europiečių, ar ne? Bet kažkaip taip nutiko, kad mes dabar žaidžiam tokį labai amerikietišką sportą krepšinį. Tai, na, kodėl? O iš tikrųjų, kodėl? Ogi dėl tokio piliečio. Prano Lubino, arba Frank Lubin, kaip jis buvo pasivadinęs, tai jisai buvo gimęs Kalifornijoje, jo tėvai lietuviai. Ir jisai labai anksti pradėjo žaisti krepšinį, gerai jam sekėsi, ar ne, žaidė ir koledžią, ir pateko į JAV olimpinę rinktinę. Frank Lubin. Taip, nuvyko į Berlyną, nes Berlyne vyko olimpinės žaidynės,
ir jiems pasisekė laimėti aukso medalį, tai jisai tapo olimpiniu čempionu, bet jav, ar ne? Ir jo tėvai paskatino atvykti į Lietuvą, nes jis niekada nebuvo buvęs. Na, jis atvyko, prasidėjo baliai priėmimai ir jisai pradėjo treniruoti Lietuvos krepšininkus, ar ne? Ach, tai vat kaip vienas žmogus prieš 100 metų sugebėjo pakeisti, na, ne prieš 100, prieš kiek daugiau, bet pakeisti visą, na, tą nacionalinio sporto šaką. Taip, ir aišku, paskui mes sugalvojame dalyvauti Europos krepšinio čempionate, kuris vyko Rygoje, nes Latvija jau buvo krepšininkai, jau jie buvo laimėję vieną kartą čempionatą, tai... Kaži, kaip jiems čia pavyko pasisukti į tą krepšinį. Jo, daug anksčiau negu lietuviams, ar ne, bet lietuviai nuvažiavo ir laimėjo auksą, ar ne. Latvija labai įsižeidė, nes nemažai tų krepšininkų Lietuvos komandoje, tai net ne Lietuvoje gimė buvo, bet Amerikoje, bet nesvarbu. Lietuviai sakė, čia tiks mums, viskas čia gerai, čia mes juos laikom lietuviais. Ar ne, tada jau Kaune reikėjo rengti čempionatą, tą irgi surengėm ir ten laimėjom auksą, nu tai paskui jau kelio atgal nebuvo. Na, iš tikrųjų, kai paklausiu, kokius objektus lankysite, aš pagalvoju, kad gal ne visai teisingai pasielgiu, nes tikrai nereikia atskleisti visų objektų, bet tos istorijos, kurias tu pasakoji, na, jos visos yra susietos su tam tikromis Kauno vietomis. Na, aš matau, kad tu esi atsinešusi tokių labai gražių atvirukų. Radio klausytojai nemato, bet tie, kurie mus stebi per, na, internetu. Priminsiu, kad po laidos visada galite rasti sudėtas į Žinių radijo internetinį puslapį laidas. Ar galėčiau keletą paimti ir tiesiog, na, keletą tiesiog, na, nes noriu parodyti ir visiems kitiems, va štai tokie yra gražūs atvirukai ir tuose atvirukuose yra, na, tai, ką tu pasakoji, dalį dalykų, ką tu pasakoji per ekskursijas. Ir aš nežinau, čia aš bet kurį dabar galiu atsiversti ir paskaityti. Aš net ne visus žodžius suprantu. Lietuvė našlė norėčiau susirasti savo gyvenimo draugą, kad ir neturtinga, bilė, negirtuoklį ir netinginį. Aš turiu savo didelį namą, kuriame laikau furnišiuotus kambarius. Tai čia reiškia apstatytus baldais, turbūt, ar ne? Taip. Lietuvis vaikinas ieškau savo gyvenimo draugės. Apie save paaiškinsiu, kaip gausiu nuo jūsų laišką. Noriu susirasti jauną ir gražią, kad ir biedną. Jei pasitaikytų sena ir negraži, tai turi būti turtinga. Susirašyt galima lietuviškai. Ką tu turi savo rankose? Kokį čia tau jau labiausiai kritusi? Taip, va, lietuvis 44 metų vaikinas. Kepėjas. 5 pėdų 9 colių aukščio, 200 svarų sunkumo, kalbu 6 kalbas. Pinigų turiu 1500 dolerių, rakandus 300 dolerių vertės. Rakandus? Merginos ar moterės noriu vidutinės. Rašydamos man laišką, malonėsite apie save nemeluot. Tai iš tiesų labai juokinga ir iš žodžių galima suprasti, kad čia ne šių laikų skelbimai. Nu kaip juokinga, gal ne juokinga, labai realistiška. Kasgi čia yra, ką tu čia cituoji per ekskursijas? Tai šitie skelbimai yra iš žurnalo Piršlys. Tai buvo 3-4 dešimtmetį leidžiamas žurnalas. Beje, leidžiamas Čikagoje, bet paskui ir Lietuvoje buvo, na, toks pats jau leidžiamas Kaune. Aš esu mačiusi jo viršelį, ten kažkokia pusnagė moteris ant to piršlio viršelio buvo. Tai ten buvo dedamos ir tokios, žinai, erotinės nuotraukos į tą žurnalą. Ir ten lietuviai atsidūrė JAF ar Kanadoje ar dar kažkur galėjausi prenumeruoti šitą žurnalą. Net ir Lietuvoje buvo galima užsiprenumeruoti, tik truputį brangiau kainavo ir dėti savo skelbimą ir tikėtis, kad kažkas atrašys. Bet čia yra taip aiškiai suformuota užklausa, kiek tu nori, kiek pinigų turi turėti, kaip atrodyti turi. Na, jeigu negraži, tai kad bent jau turtinga. Na, žodžiu, taip, prioritetai. Prioritetai, labai viskas aišku. Tai man atrodo, jeigu šiais laikais kažkam sunkiau yra susipažinti, tai gal dėl to, kad labai neaiškiai yra iškomunikuojami lūkesčiai. Gali būti. Ko tu tikiesi iš kito žmogaus. Ir tai irgi yra ekskursijos dalis, ar ne? Taip. Ar aš taip įsivaizduoju, kad šitoje vietoje su tais skelbimais žmonės nes tikrai labai, na, turėtų kažkaip linksmai pasijusti ir juoktis. Taip, žinok, būna labai linksma. Esu turėjus tokią situaciją, kai žmogus pamatė, labai jam patiko, sakė, aš noriu visus paskaityti. Ir labai džiaugiasi, ar ne? Tai va, bet
tiesiog, na, tuo metu Tinderio tai nebuvo, tai reikėjo kažkaip kitaip. Ir tam žurnale, žinai, atsiskleidžia labai įdomių dalykų. Būdavo tokių pranešimų, nes kiekvienas skelbimas turi numerį. Tai būna pranešimas, kad tam jau numeriui neberašykit, jau jisai arba jinai susirado porą, jau nebeaktualu, ar ne? Kartais vyriškiai rašydavo skundus į redakciją, kad jiems merginos netrašo. Ai, nu tikrai redakcija yra kalta, kad merginos netrašo. Taip, va, įvairiausiai ten būdavo dalykų. O čia mes dabar kalbam labiau apie lietuvių, to amerikietiško gyvenimo svajonį ir ką mes perėmėm iš Amerikos, na pavyzdžiui, krepšinį, aš įsivaizduoju, kad ir tam tikrą laisvumą bendravime, būtent šitame žurnale, gausiai papuoštame erotiškomis nuotraukomis, piršlys irgi turbūt iš, na ne iš mūsų jau gilios pasaulėjautos toks laisvumas yra atėjęs. Na, taip. Bet kaip atrodė Kaunas, tarpukario Kaunas, kuris, na, staiga iš tokio 22-ojo Rusijos imperijos miesto tvirtovės, tai reiškia ten, nu, taip sakant, jau ten kažkur prie galo, tampa sostinė. Vis tiek, taigi buvo sostinė, lankėsi diplomatai, vykdavo priėmimai. Ir ar mums čia pavyko? Na, mums turimenyje Lietuvai su savo sostinė Kaunu, ar pavyko visus užsieniečius įtikinti, kad jau čia tikrai toksai American Dream? Man atrodo, kad taip, bet ne pirmąjį dešimtmetį, o antrą nepriklausomybės dešimtmetį. Nes pirmąjį dešimtmetį, ar ne, tai būdavo labai daug skundų. Iš tikrųjų. Kas skusdavasi? Kad va, nėra nei vandentekio čia, nei kanalizacijos, nei šaligatvių, nei autobusų nebuvo. Čia užsieniečiai skusdavasi? Taip, diplomatai. Taip, kad, na, žmonės nemune ir maudosi, ir skalbė, ir taip toliau. Tai va, iš tikrųjų jiems Kaunas būdavo išbandymų miestas čia atvykus, ar ne, nežinai, ko tikėtis, patenki visiškai kitokią aplinką ir ką dabar, ar ne. O paskui kažkaip labai greitai tie lietuviai pradeda tvarkytis, ar ne, nusitiesia vandentikį, kanalizacijas nusitiesia, autobusai atsiranda. Tiesiog ir tas diplomatinis korpusas, kas ir buvo, na, sostinės gyvenimo dalis, iš tikrųjų, tikrai laiką leido linksmai. Pramogų kultūra, toks dalykas kaip kinas, labai populiarus buvo Apie Kaune. Apie kino, ką dar vykdavo laisvalaikiu? Į kiną eidavo, į teatrą eidavo, ar ne, eidavo paplaukėti. Žirgais pajodinėti, ta versme veiklos tikrai būdavo į kabinę. O džiazo, bliuzo klubai? Irgi būdavo, ar ne. Bet, žinai, aš mačiau tokį straipsnį netaip seniai apie Kauno knaipes. Tai, žinai, aš tokio žodžio nevartočiau, kalbant apie Kauno tarpukario restoranus. Tai buvo ir valgyklų, buvo ir barų, kur eini paūšt su draugais, ne, ar ir dabar reikia jūs įskirtumą tarp restoranų ir tarp baro, ko taip, tu ten eini. Ir yra restoranai, kur eini degustacinės vakarienės su šampanu, ar ne, kur eini pažiūrėti Sibiro valkatų choro arba, na, akrobatikos pasirodymų, koncertų, ar ne, užsienio dainininko orkestro pasiklausyti, pašokti. Tai, na, nevadinčiau tokių vietų knaipė. Nu, ne, knaipė man irgi asocijuojasi labiau galbūt su provincijo. Nu, tokiams, man knaipė yra kaip smuklė. Arba dar knaipė, aš atsimenu, mano senelis sakydavo knaipė, na, tokia, toks, nu, visiškas alubaris. Nu, taip. Jau toks ne šiaip jau baras paūšt, bet jau toks nakties pabaiga, kur tu ateini pabaigt. Ir pagalvok, anksčiau, taigi, nu, kur eidavo? Į karčiamą eidavo. Ar ne? Ir dabar palygink karčiamą su kokiu Versaliu. Ir yra visiškai skirtingos kategorijos. Versalis tai Kauno vienas garsiausių restoranų. Taip, tai mes apie tai kalbame. Šiek tiek ir mes praeiname ne tik Versalį, bet keletą kitų vietų, šiek tiek apie kiną kalbame. Tai va. Tai iš esmės šitos ekskursijos metu Kaunas amerikietiškas svajonė yra kalbama apie du dalykus. Pirmas apie tai, kaip na, tie, kurie ieškojo, kurie siekdami savo svajonės išsipildymo išvyko į Ameriką ir kaip po to gabaliukus amerikietiškos kultūros transportavo atgal į Lietuvą, taip keldami Kauno, na, vakarietiškumo lygį ir iš kitos pusės, kaip patys kauniečiai, pati sostinė save augino, taip, kad iš to tokio eilinio tiesiog carinės Rusijos miesto taptų visavertiško, kompleksų nejaučiančią, vakarietišką, turtingos
vakarų Europos sostinė. Taip, tiesiog, nu, vakarų, ne vakarų, šiaurės Europos gal reikėtų tiesiog sakyti. Pati save susikūrė, ar ne? Ir tikrai aš manau, kad Kaunas labai įdomus miestas buvo ir tikrai tai buvo įdomus laikotarpis. Jis buvo lietuviškas, na, aišku, lietuvių skaičius ten irgi augo, tai ne tik, aš čia kalbu ne tik apie gyventojų skaičių, bet ir šiaip apie kultūrą, tą miestietišką lietuvišką kultūrą, kuri atsiranda ten. Ne? Aš dabar žiūriu tą ekskursijos aprašymą ir galvoju trumpam sugrįžti prie skelbimų. Nepaminėjom svarbus dalyko, kad kadangi pagrindinis kontingentas išvykstantis į Ameriką tarpukariu, tai buvo vyrai. Taip. Tam, kad uždirbtų, siūstų pinigus galbūt namo, o gal ir nesiūstų ten sukurtų šeimas, tai nutiko, nu, toks liūdesys sostinėje, ar ne, Lietuvoje, net ne tik sostinėje, nebeliko bernų. Tikrai taip. Ir kad, ne, bet čia iš tikrųjų, čia aš cituoju iš ekskursijos aprašymo, kad bernų trūkumas buvo jaučiamas, o žodis bernai, tai čia tavo sugalvotas, ar iš tikrųjų ne, kažkur spaudoje? Ne, čia iš tarpukario spaudos paimtas, nes, na, būdavo ten tokių skundų, tokių straipsnių apie bernų trūkumą Lietuvoje. Bet man atrodo, nedaug kas pasikeitė per 100 metų. Na, nelabai turbūt. Jo, nes, na, kas išvažiuodavo pirmiausia, tai aišku, jauni, darbingo amžiaus vyrai ieškoti geresnio gyvenimo, jeigu nemato kažkokių perspektyvų kaime pas save, tai tada galvoja, aha, ką čia daryti, va, mano kaimynas išvažiavo, aš irgi noriu. Na, tai va, ir spaudai tenka rašyti apie aktualijas pavadinimų bernų trūkumas. Mes dabar visą laiką kalbėjom apie Kauną, ir Kauno tarpukarių istorija yra visiškai kitokia negu Vilniaus, kuris tuo metu buvo valdomas Lenkijos, na, lietuviai nepripažino, tai buvo okupacija, Lenkai laikė tai savo miestu ir valdė jį. Ar Vilniumi irgi domiesi, ar vis tik tai tas turtingasis, toks amerikietiškasis Kaunas tave labiau domina? Ne, aišku, Vilniumi irgi domiuosi ir man labai čia irgi patinka ir aš iš tikrųjų labai ilgai dirbau Vilniuje būtent, ar ne? Ir tiesiog Kaunas man taip natūraliai nutiko, ar ne, kad iš mano susidomėjimo gimė ta ekskursija. Bet reikia pripažinti, kad Vilniaus istorija tarpukariu būdavo, bent jau lietuviai labai romantizuodavo šitą miestą, ar ne, žiūrėt, aha. Tik kai kažko nematai, taip, tai taip lengvas romantizuoti. Taip, ir kai, ar ne, kažko labai nori, tai, na, ir žiūri, tai ir, oh, jiems būdavo tas toks, svajonių miestas. Mūsų svajonė, ar ne, irgi tam tikra. Kaip, vat, mes, žodžiu, nepasiduosime čia be Vilniaus. Aišku, iš kitos pusės Vilnius yra Lenkijos provincija, taip, jeigu taip galima pasakyti, ar ne, tai, na, irgi pačio miesto istorija kita kryptim pasikreipia. Bet čia apie tai reikėtų visiškai atskiros ekskursijos, nes tai yra, na, labai sunkiai sutapatinami ir labai skirtingi tikrai dalykai. Taip. Na, o Kaune iš tiesų jau pradėjai daryti ekskursijas ir kol kas, kol dar tas oras leidžia ir nėra baisiai šalta, tai ta diena, kurią tu vyksti Kauną, tai yra sekmadienis. Taip. Tai kol kas kiekvieną sekmadienį, 1 valandą laukiu prie bažnyčios. Taip. Tas dangoraižinės Kauno tarpukarinės. Kuri iš visur matosi. Kuri iš visur matosi. Na, iš tiesų buvo labai malonu pasikalbėti su tavimi, Viktorija. Primenu žinių radio klausytojams, kad šiandien studijoje viešėjo gidė istorikė Viktorija Staniulionytė, kuri pradėjo vesti labai labai įdomias ekskursijas po Kauną. Na, tai ekskursijas tiek po Kauną, tiek ir po kitus Lietuvos, na, kol kas tai daugiausia yra pajūrys ir Vilnius, tai rengiame mes, paskira vadinasi savaitgalio ekskursijos, na, o jeigu jūs ir patys norėtumėte išmokti įdomiai pasakoti istorijas, jas surasti ir susirasti savo į klausytoją, tai kviečiu užsukti į internetinę svetainę MI mokykla, kas reiškia miesto istorijų mokykla. Na, su jumis bendravau, aš Gabija Lunevičiūtė, dar kartą ačiū Viktorijai, kad papasakojai. Ir su jumis susitiksime kitą savaitę tuo pačiu metu, arba Vilniaus, o gal ir Kauno gatvėse. Iki. Ekskursija su Gabija.